Labas rytas. Štai jau mes atsibūdome ryte Sybių viešbutyje. Darius tvarkosi, dedamės visi daiktus. Pasižiūrėkit, viešbutis, aišku, čia bardakas, mes čia pernakvojom jau. Viskas suvelta vienu žodžiu. Ruošiamės, šiandien šturmuosim Transvalgašą. 4. kelionės diena prasideda. Noriu parodyti, ką aš dariau su savo sušlapusiais batais. Idėja, lifehackas, kaip sakoma. Per vakar dar buvo neišžiūvę, tai nusipirkau moteriškų šitų, kaip jas vadinasi, nežinau. Always, jo. Prisidėjau į batus ir įdomu, dar bus išžiūvę, jau jie buvo tokie apysausiai, bet dar drėgni. Pasižiūrėsime. Dar jaučiasi šiokia tokia drėgmė viduje, bet manau šiandien užsidėsiu ir turėtų jie išdžiūti iki galo. Tai va tokios tokelės. Ir jums gerų kelionių. Iki susitikimo Transvalgaše. Išsiruošti iš viešbučio. O, saulutė gera. Blizgina akis. Čia Sybių miestelis, skirsime dabar miestelį ir navigatorius rodo, kad už valandos 16 minučių jau būsime ant Transvalgašo viršūnės netgi. Tai va, iki greito susitikimo. Aišku, visuomet pamiršau nusinulinti iš ryto skaitliuką. Tai vakar 3 dieną pravažiavome 475 km, planavom mažiau, gavosi daugiau. Tai va dabar nusinulino artimiausiai kolonėliai. Kiek čia mes dar dadėti turėsim? Keletą kilometrų. Ir skaičiuosim, kiek šiandien nuvažiuosim. Šiandien planas nepušinti, nevažiuoti ten super toli. Šiandien planuojam ramiai pravažiuoti tik Transvalgašą. Nusileidę kažkur apsistoti viešbutį, rytoj važiuosim į Transalpiną, nes panašu, kad oras bus gražus. Taip, kad iki greito. Išvažiavau iš kolonėlės ir važiuojam link kalnų jau. Arčiau vis kalnai, arčiau. Greitai pradėsim perėję važiuoti. Pakeliui į Transvalgašą įvažiavom čia į tokį rūką. O, gerai, kad apsirengėm šilčiau. Darius dar sustojo kolonėlį, dasirengė keletą sluoksnių. Tai dabar laimingas turbūt važiuoja, nes rūke čia nėra šilta, kiek čia rodo, tai pasiperrinksiu. Jo, pas mane 14 šilumos rodo, pas Darių 13. Jo. Nu va, išvažiavom iš rūko, po kairę nežinau, ar matysis ant kameros tokia pilis, gal viešbutis koks didelis, spūdingai atrodo kalvos fone. O čia va kažkokie tvenkiniai, labai gražu rūkas, čia peizažistam dirbti ir dirbti. Labai gražu. Čia kažkoks Old, upė gal Old, tai šitas Old. Žemėlapį, parodė, yra upė čia, labai gražiai atrodo. Tenais stovėjo motociklininkų grupelė, nežinau, ar spėjo jungti kamerą. Ir visas tas stendas apklijuotas motoklubų lipdukais. Darius pasitikrina garsą ar veikia. Gal ir aš to pačiu pasitikrinsiu, ką čia daro tas garsas. Mano veikia. Atsijungęs Dariaus garsas. Toj va minutėlė kita ir priekyje matosi kalnas, į kurį mes ir kilsime. Jau čia prasideda viskas. Čia va toks šaunus miestukas papėdėje trasos. Vingiuotas kelias. Gražu. Bobutė kažkokia tai sėdi. Atsargiai. Nu
va, ir jau dabar turbūt bus jau mūsų tikslas beveik pasiektas. Panašu, kad jau mes pradėjom kilt Transvalgašo. Tokie jau kaip kalnų kelias prasidėjo, dar jisai nėra vingiuotas, dar ant 5 bėgio laikau 75. Tai drevėsiai, bet jau panašu jau čia trasos pradžia. Šitie va namai, viešbučiai stovi, bet čia šalta, čia nenorėčiau nakvoti tam su papėlėje. Kalno, jūrų. Čia jau panašu, kad prasidėjom. Nes jau sutikome besileidžiančių motociklininkų, sudarėm koloną, gal 10 buvo. Ir kalbėjomės, kada jie ten pradėjo važiuoti, kad jau 10 valanda dar tik tai, 10:40, ar ne? Ai, 9:40, o jie jau leidžiasi nuo Transvalgašo, bet ką žinau. Nu gal ten aušra pasitinka ant viršūnės, gal tamsoj pakyla. Pasitinka aušra, kokią saulę kylančią, pasifotkina ir leidžiasi. O, nu, įdomu, sutiksim meškučių ar ne? Gal jau ruošiasi žiemos miegui? O, gražuma. Savimi šers meškas Darius sakė. O aš filmuosiu. Na, davai, pasikeičiam. Tu mane pafilmuok biškį. Bet vakar važiavom to kalnų keliukų, tokių laukinių. Tai buvo ekstremalesnis kaip šitas, ar ne? Na, tas lenktyninės Dacios nelenksim, su ją turbūt iki kalno viršūnės važiuosim. O, gerutis. Na, dar trečią bėgių paėmė. Čia jau antrą įjungiam. O, Dacia pravažiavo ištisinę liniją. Teisės atimti šios reikia. A ne? Va, aikštelė sustok atbėgs pas tave meškas. Dešros ištrauk iš bagažinės. Aš dabar tave biškį iš galo pafilmuosiu. Ai, saulė akis. Kylam link saulės, ne? Ne? Kažkaip aš per arti tavęs važiuoju, žinai. Jeigu krisim, tai jie būdo. O, čia kaip gražiai nušvesta. Taip, o čia harpinas. Bet nelabai status toksai. Viršūnė, ne, gal į pačią viršūnę neužkėlus, čia taip turbūt. Vaizdelis, pasižiūrėjau, koks priekyje. Čia dar kaimelis kažkoks tai. Koks čia kitas kalnas, eina savo. O, harpinas. Žiūrėk, čia galima suvenyrų nusipirkti. Rimtas meškų. Prišaudo meškų čia. Nu, čia tos jas turbūt daug ir galima medžiotės, ne? Aš kažkaip tai, nežinau, man tai meškos tai nėra labai svarbu. Aš jų mačiau zoologijos sode daug. O tu taigi Vilniuje gyveni, ten turėjai matyti vaikščio pas jūs tam mieste. Ne, tai iki tavęs. Iki balsių nedėjo, ne? Ten iš tikrųjų taip klaidžia, ar čia kokie fotomontažai buvo, blemba. O paskui kažkas nušovė, ne, ir dingo. O, meška sėdėjo. Nematei? Meška sėdėjo. Ir kiaušus rakinėjo.
Valgyt ieškoja. Jo, šitų mandų. Šitų daug mandų. Čia va tiesioji. Tu mane pafilmuok biškį. Iš galo. O, davai sustojom čia rimtai. O, padarom biškį. Čia nors vaizdas gražus. Šiek tiek pastovėjome. Aklimatizavomės prie aukščio. Plius atsikėrėm biškį. Pasifotkinom. Dabar kylam toliau ir priekyje aš matau navigatoriaus kamščio ženklą. Tai Dariui sakau, tikėtina, kad tenais bus meškos kokios, kad jeigu sustota kamštieca rodo. Vis įdomu pasižiūrėti, ar mano pasitvirtins spėjimas ar ne. O, žiūrėkit, nerealu kokia uola. Kas čia per paminklas kažkoks tai? Gal kokiem paminklas žuvusiems kariam? O, koksai slėnis, koks skardis. Eina, va čia va, kad sustot pasižiūrėti, žinai. Vaizdeliai. Čia koks grožis, kokio ilgio trasa. Čia man klausyk kortelės, jeigu viską filmuot neužteks. O, žiūrėk, o čia vaizdelis. O čia va sustot gerai, ne? Gali būti. O čia. Čia vaikštelė, čia baisu sustot. Nesustabdytumėte ir nulėktumėte nuo to skardžio, ne, su mocu. Blemba, žinai. Nei atitvaros, nei nieko to aikštelė, ne? O čia kaip gražu. Mamytė mano. Kaip ten sako, pagimdyk mane iš naujo, ne? Eik tu sau. Nu, turbūt ir yra ta geriausia Rumunijos, ane, vieta. Transalpina turbūt nenudžiugins taip tokiais vaizdais, o gal ir ne. Gal ir bus faina irgi, pasižiūrėsim rytoj, jeigu oras leis. Bandysim šturmuoti. O, čia va, sustožė, kriuklys kažkoks, matai, bėga. O, eik tu, kaip čia gražu. Nežinau, turbūt kameroje neperteiks tą grožio, žinai, ką čia. Tokia erdvė, žinai, blemba. Jo, tai tą kalną ir varysime, jo. Nes čia irgi kalnas, o čia dar kalnas ant kalno, negaunasi, dar aukštesnis. Nu, nes čiagi užkylėme. Įdomu bus paskui pasižiūrėti, uždėti tą altometrą, žinai, kokią mes aukštėje buvome. Analizuosim ir į kurį dar pakilom, tai... O, dar į šitą, va, po kairę, kur va į tą vietą mes kažkur ir kilsim, va, dabar tiesiai. Wow. Gražu, bet tai fainai iš miško išvažiuoja į tokią plyną aukštę, ne? Labai gražu, o čia dar upelis teka. Eik tau, čia pafotkint gerai. Čia kas čia gal šitas kažkoks kelias su šitais, matai tros lynų kelias kažkoks tai. Gal į viršūnę su vagonėliais kokiais kelia? Ai, čia elektra, o gal ir jo, elektra. Gal ne, jeigu žemai, bet ai čia, jo, mes ne tokie zakarinėliai youtuberiai, žinai, kad čia mums čia tokių reikia. Va čia gal sustot gražiai būtų erdvė tokia pasifotkinta, ne? Nu mes iš tikrųjų, mesgi sakėm, visą dieną skirsime šiandien šitam vienai perėjai, nes nesportuosim ten Transalpinos, kad ten naktinėm važinėti. Eina sau. Nesinori net greit važiuoti, nors harpynai kviečia išlenkti, ne? Bet norisi to grožio pamatyti, to grožio daugiau, įkvėpti save. Gerai, kad yra dabar kameros, gali nufilmuoti ir paskui peržiūrinėti, ne? Sėdėti žiemos vakarais ir peržiūrinėti.
Kas čia grabelis numestas? Ai, ne, stovi, pasistatė, aš galvau, ten išrinktą mašiną. Ką žinau? Gal atveža išrinktas ir numeta čia, žinai. Aik, to pačion koks kelias, pasižiūrėk į apačią, kaip ant posūkio būsi, kaip gražiai atrodo viskas. Nerealiai. Nu, vakar buvo gražus, bet čia tai kažkoks, nežinau, čia Edenas kažkoks tai, neatrodo, toksai. Kelias tai toks pabuvęs vietomis, žinai, bet... Nu, jo. Užlinkiam. Čia, supranti, labai sunku ir vairuoti ant tokių posūkių, ir kažką darytis. Ir filmuoja, ne? Nes taip, tai žinai, čia aš biškį ant žvyro išlėkiau. Biškį šitiegi, sušlapo mašnelė. Ten toks žvyrukas buvo ir taip jaučiu, kad aš ant to jau užvažiuoju ir taip nestabilu, žinai, taip. O žiūrėk, koks vaizdas į apačią. Bet nežiūrėk, nes blemba čia apsiversim. Eina sau. Ir tas upelis apačioje, eina sau. O čia va po kairiu yra. O, davai, sustojam. O, stojam čia. Kelionė Transvalgašų. Kaip čia Harpinas. Žeminamės. Čia jau greit nepalėksi, nes mašinų pilna. Vau. Gaila, kamera neperduota to pakilimo. Viskas atrodo kaip lygumoj važiuoja. Čia gražu, o vėl Harpinas. Labai gražu. Čia suintensyvėjo labai eismas per valandėlę paskutinę, mes čia buvome jau antrą sustojimą sustoję. Ir pradėjo mašinos važiuoti. Iš tikrųjų, kuo mažiau mašinų, to fainiau. Kai važiuoji taip, skaityk, trečią sezoną ir iškart į kalnus. Jo, bet gražu. Nu taip, ta praktika, be praktikos ir neišmoksi. Ai, koks gražus tas kažkoks upelis teka žemyną, ne, nuo kalnų per tas. Kelias kerta ir kerta jį. Taip, ten dar Harpinas. Dar ką gali mane aplenkt čia kažkur tai. Ai, okei. Praleidau. Dabar tu mane pralenk. Pafilmuosiu tave. Nu, o ką? Nemoki? Kitais metais? Nu, žiūrėk, va, bičas per posūkius lenkia, nu. Mes čia biški. Nu, biški, aišku, su to mašinom gal liūdna važiuoti, žinai, su tom sportiniam Dacijom. Kaip priešais, ne, riedant 3-5, bet iš tikrųjų saugu, realiai taip dar rėdėsim. Bet tada, iš tikrųjų, vat... Nu jo. O žiūrėk, koks matai namukas. Čia galvoju, kalnuose miegojo, gal ir miegojo. O, kažkas jau čia atsistumė GS sunkaus, pagalbos reik, matei? Jo. Pasižiūrėk, iš tikrųjų gal ir gerai paskui mašinas važiuoti, neskubėti, nes mes... O, koks vaizdas iš šoną, pasižiūrėk į dešinę. Nu.
Jo, gal ir gerai paskui tas mašinas lėtai važiuot, pasigrožėt vaizdų, nes tai pražytumėm. Mumgi čia ne. Mes vakar paraižėm tos, ne? Ekstremalius tokius miške. Nu. Jo, tu čia nieks netrukdė, vakar priraižėme dar netokiais staigiais dalykais, o dabar va vaizdas, čia vaizdą reikia gražėtis. Čiagi visi ir važiuoja pagrindė ir su tom lengvojam, žinai, kad pamatyt vaizdą, ar ne? Na. Nu tai yra tokių, kuriam paraižyt, bet aš paraižymui tai čia važiuočiau, va kaip tuo sutikome jau besileidžiančius anksti ryte. Kokia tik saulė prašvinta. Nu, gal nežinau, tie KTM-ai tai gerai, gal paskui išiminėja. Tai ir mūsų gerai išiminėja, tik tai reikia tų įgūdžių biškį daugiau turėti, mes tai dar, nu, žali palyginus tavim, žinai. Ir tai gerai, va čia va tokius šturmuojam, blemba. Ačiū, nerodysiu rankų čia ant posūkio. Jo, paskui gali reikėti tave pakildinėti, žinai. Gražu, o kažkas va sustojim. Nu, nors sakė, šitas tai nėra labai sraunus. O žiūrėk, su priekabai priešinę tu žvarą, žinai. Nu, neužsuka, jo. Nu, tai iš tikrųjų negėda užvažiuoti priešpriešę. Svarbu saugu, žinai, saugiai kirsti. O čia gerai paguldžiau, matei? Gerai paguldžiau, matei? Nematei? Ant šito harpino, ai. Ir aš nemačiau. O, čia va sustojimas. Bet va, viršų jau, o žiūrėk, triobelė, tai čia ir sustojimas greitai bus. O, žiūrėk, šitas. Palauk, dar leisimės, gal tenais kitoj pusėje bus tas meškos, iš kur tu žinai. Mesgi dar tik ant viršaus užlipom. Mes čia tik pusę pravažiavome. Dargi bus hidroelektrinė, ten, žinai, gražus vaizdai, ten va droną galim pakelt, bet, žinai. Čia toks harpinas, nelabai. Va čia va kažkur galim ir stoti, nes čia va, žiūrėk jau. Dar čia ne viršūnė, čia turbūt viršūnė, žinok. Va, žinok, va kur šitie, tai čia bus viršūnė. Ten į patį viršų nebeužkilsi. Tai va dabar leistis pradėsim nuo čia. Nu, to, pasižiūrėsi, va. Va, tunelis ir leisimės. Nesakau, tai taip ir yra, va, žiūrėk, ta aikštelė ir padaryta tam. Dabar jau, kur stosim dabar? Ai, va čia, va, po dešinę kažkas tai yra. O čia mokama turbūt. Tep. Nu ką, einam pasižmonė droną pakelt. Nu va, gerbimieji. Pamiršau mikrofoną pasiimt, bet gal girdėsis mano balsas. Čia va aikštelė kažkurio, kur mes pasistatėm mocus. Čia dabiški palipėm. Aš jau senas dūstu. Gal oras retesnis kalnuose. Vienu žodžiu, žiūrėkit čia. O pati viršūnė, kaip? Ne pati viršūnė, va ten, bet ten ožkos laksto turbūt. Kelių jau ten nėra. Nes nuo čia jau kelias apačion eina. Čia va, filmavau su telefonu vagonėlis. Kažkur va ten va žmonės, kur vaikščio, ten turbūt vagonėlis sustoja. O gal ir ne, kažkur čia turėtų būt, čia galim užsikelti. Ir su vagonėliu vaizdelis, tai pusė žemės matosi, ar ne, dar jau į tolumą. Labai gerai, super. Ok. Žingsniuosim toliau, čia gal porą nuotraukų padarysiu. Aš tai
perėjo biškių užkandom. Na, aišku, čia toksai maistas brangokas, bet vieną kartą gyvenime reikia paragauti. Čia tokie parakystaliai, čia dešrytė, mėsytė, bulvytė, daržovės sumokėjau 13 eurų. Taip kaip restorane kokiam vakarą, ne? Taip brangiau dar negu restorane? Vakar restorane po 14 eurų gavosi vienam. O dar jis paėmė, galvom, kad bulvė čia kažkoks sūris. Sūrių visokių pridėtų. Nesąmonė, žodžiu, kukurūzas daug geriau, nes šitai nesąmonė. Sūris 4 eurai, kukurūzas 2 eurai. Na taip. Kainos, bet kalnai, aukštai. Nu va, dabar radau tarpės. Kažkaip pasiklydau tarp 3 pušų vienu žodžiu, žinai. Judam. O. Nu, tai pakriokinam biškį, ne? Nežinau, ar čia kas girdėsis. O, kaip faina. Nu, čia kiaurai kalną iškirstas, ne, į kitą pusę išvažiavom. O, čia kitoks landšaftas. Čia daugiau upliombo kaip statų ten. Eina, šiaip. Nu, bet ana pusė gal gražesnė, ne? Tų, nu, bent jau kelio atvaizdo, ne? Nu, iš lėto važiuok, žinai, pasigrožim vaizdais. Mesgi čia pasigrožėt. Nu, realiai ir nieko čia baisaus, bet matosi, žinai. Baltas meškos. O, pušiko žiūrėkis ant kelio. Kokia banda pridėjo. Žiūrėk, vejasi, kad nekastau čia iš launį. Ai. Jo, piemuo eina. Gal eina ant bandos, žinai, su šunim. Ai, kokie gražus. Eik tu. Mažiukas, liet. Nu, jis žino, kad tu jo nesuvažinėsi, žinai. A, čia kitoks visiškai, žiūrėk, toks daugiau tiesus, ne? Nėra tų harpynų tokių. Blemba, kaip gražu. Kodėl žmonės čia ne kai kurie gyvenime net važiuoja, ne? Yra žmonių, kurie gyvenime. Nu, aišku, daug labai kas matęs ir buvęs, žinai, atsargiai. Gražu. O, čia kažkoks šaltinis, už tai čia visi ir stoja. Čia, kur mes sysių darėm, tai jie čia geria, ne? O tai, kad tu žinai, gal čia į abi pusės šaltinis bėga. Ne, juokauju iš tikrųjų. Čia buvo lietuviškas džiaukas. Aš pamiršau, kaip guldyti, jau pavalgiau, pailsėjau, vaizdų pasižiūrėjau. O, žiūrėk, dar vienas šuo tolumoje eina. A, va, tai čia šitas ir gano matyt. Kaip jie po tos kalnus laksto tie šunys. Nu, eik tu sau. Nu, greičiausiai, va, pačioj šuo, matai, va. Eina sau, normaliai. Čia kažkuriam bišui, kur avis gano kalnas šitas priklauso turbūt. Bet avytės tai gražiai. Net nepastebėsi, jeigu taip važiuosis tokia susilieja su žalia, žinai. Nu. Pasidaryti selfiuką su kavos puodeliu.
Gražu. Paskui jau ten visai žemai nusileisime, žinai. Gal. Sakai ten? Nu davai, ten bus šitie irgi. Kažkas stovi, bet vienas mocas. Nu jo, vietos užteks. Va čia gražu, čia kažkokia statula, žinai. Nu varom, kur tuščia. Okei. Aš taip biškį vizorių pasidaręs, kad nebūtų taip karšta. Nes teorelis tai toks kaip... O kaip čia vasarą tu įsivaizduok, kai plus 30... Nu gal čia plus 3 nebūna kalnuose, žinai. Plus 3 būna? Nu nežinau, bet vienu žodžiu čia karšta turėtų būti. Eik, tu koks vaizdas į viršų, pakel galvą, apsikakot galima, eina savo. Tikiuosi čia kameroj matysi, žinai, tas rakursai tokie didesni. Čia kažkur. Jo, va, stojam, išsivirsim kavos. Kiek valandų? Taip, palauk kaip čia, bet... Nu, lipt, kad paskui užlipt būtų ir nuvažiuot lengva. Pavėgėrėm kavos. Pavalgėm rumuniško skanėsto. Pasigrožėjom aфиgenais kalnais. Rengsimės, judėsim žemyn. Ten turi būti dar užtvanka. Tai ką, iki susimatymo, draugai ir draugės. Nu, važiuot, davai, varovą. Čia, tu norti, blėt. Nu. Transformatai, aš ateinu. Aš tik pasikėlęs šitą vizorių. Klausyk, mes sutiksim šiandien miškų ar ne, kažkaip tai. Nu va dabar vėl miškai prasideda, žinok, niekados nereik prarast vilties. Nu, neprarask vilties, tave meška anksčiau ir vėliau suės. Ir čia gali sutikti rudą lokį. Aš ar Hanpino parodžiau ranką. Mama, aš važiuoju be rankų. Kur tavo rankos, sūnau, kur tavo rankos? Aš tai nenoriu, kas čia važiuoja. Kaip čia buvo pravažiuoti? Sutikom pagaliau mešką. Visgi vieną kažkokią tai čia man tai kaip meškiukas. Nu. Čia sako, nufotkink mane su meška, žiūrėk, ne? Čia telefoną davė? Nu, gyva vaikščioja. Važiuojam, kad nesuėstų. Blet, ką tu čia traukiasi? Jinai čia ateina, eik tu nahui. Tu toli. Tikiuosi ne pas mane jinai čia eina, blet. Tu tas bybis mėto turbūt iš mašinos maistą. Kur tu?
Aš važiuoju pro dešinę, nežinau, ble, ten tas, reikėjo čia nesustoti. Eina, švil, ble. Jau, ble, toj smirdėt pradėsiu. Ai, atsigulė jis pavėsi. O, teisingai. Aš nežinau, gal mano kamera čia nelabai matysis realiai, nes čia ultra vaidas gal pravažiuojant, tą baltą pajudėtų, tai važiuojam aplenkti, jo, užtenka. Važiuojam. Nu, didelis lokys. Bet jis nesupranta turbūt, ko mes čia stovim, žinai. Nu va, matai, sutikom, sako čia. Užskaityta Darius, sako, va, pagaliau. Nesuėdė nieko. Jisai toks... Nu, blemba laukinė gamta, žinai, o aš civilizacijos žmogus. Nu, kažkaip nejauku, žinai, va, te mašinoje sėdėjo tai dzin, žinai, tai ten tik geležį apgadintų. Ant motociklo blembo, tai tą kombinezoną greit prakastų. Nu, nežinau, aš atsargiai pravažiuosiu. Va, stovi, žiūrėk, va čia, va, krūmuose. Matei? Krūmuose stovi. Aš čia nesisik. Biški didesnis gal. Užsidėjom pliusą. Buvom Transvalgaše, sutikom 2 lokius, nesuėdė. Važiuojam toliau. O, atsargiai, Arpinas. Tai ką, sutikom dar vieną lokį, aš tai nespėjau, nebuvau įsijungęs kameras, taksai. Miške gulėjo ant šito. O, dar vieną, žiūrėkit. Čia jau normaliai. Aš pro pat pravažiavau, tai turėjo gerai nufilmuoti, blemba. Eina savo, nu va, matot, koks netikėtas posūkis. Šitas tai čia geras, jau turėtų labai gerai matytis, negreit pravažiavau. Bet biški tai baisoka buvo, kaip Darius sako, pilnos kelnės. Nu, vienu žodžiu, čia galim sutikti nemažai tų laukių, bet toj pusėj, kur hidroelektrinė. Anoj pusėj, kur kilom, kur gražus ten tie kanjonai, tai šito anoj nebuvo visiškai nei vieno lokio. O va čia va jau 4 ar 5 pamatėme. Nu va, o Darius neturėjo vilčių. Man tad sakiau, viltis visuomet būna. O, žiūrėk, čia vėl kažkaip kylam į viršų, ne? Pastebėjai? Čia gal link tos hidroelektrinės, žinai, kažkaip tai. Koks namas, žiūrėk, savo kavinė, nestosim, čia nedavažiuosim. Žiūrėk, kaip Ferrari sustatyta. Matei? Transvalgam Tree House. Tree House, čia tipo namas medžiuose, žinai. Už tai čia populiari, matai. Visokie turtuoliai su Ferrariais ir Porsche atsargiai. Čia labai staigur mašina atvažiuoja priešais. Ir dar motociklai 2 priešais. Važiavom ir pagaliau privažiavom, žiūrėkit. Eina namas, koks grožis, kokia didybė. Šitą užtvanką, tai nežinau, gal kokį pusę valandos važiavom palei kraštą kalnais, labai didelė. Tuoj pakelsiu droną, nufilmuosiu iš viršaus, kaip viskas atrodo labai įspūdingai, dar nueisim ten toliau, čia va dabar va. Pakrašty pasistatėme su Dariu motociklus. Su motociklais gerai rasi visuomet vietos, kur pasistatyti. Čia žiūrėkit kalnas, kokiam kalne išgraužta hidroelektrinė čia. Transvalgašo.
Važiuosim į kokį miestelį artimesnį prie Transalpinos, kad vėl kaip ir šiandien, kad rytoj gražiai atsikeltumėm ir anksti ryte jau šautumėm, visą dieną praleistumėm kalnuose. Bet žiūrėkite toliau, kelionė tęsiasi, kelionė ilga, važiuosiu, po to mes skirsimės, Darius važiuos per Bulgariją į Turkiją, o aš trauksiu per Serbiją Juodkalniją ir grįšiu, tada pabūsiu Juodkalnijoj porą dienų ir grįšiu per Kroatiją, Slovėniją, atsiprašau, į viršų Namučio. Dvivietis kambarys, pasižiūrėsim, rekomendacijų daug, gerų atsiliepimų, tai bandom žiūrėti, kas čia bus. Ir, kubilas yra, gal žiūrėkit, ir kubilą pakurs. Tai va, iki greito parodysiu kambarį, jeigu netingėsiu. Iš tikrųjų nėra ką filmuoti, paprastas kambariukas, 2 atskiros lovos, o čia vas ant mazgės, koridoriukas nėra, jis labai didelis, bet vienai nakčiai pernakvot ir čia už kem 7 eurus dar pusryčiai skaičiuoti, nu tai super, čia kažkur nuošaly, labai gerai, žinokit.